Radio stotis Lietus. Rubrika Žvaigždė Lietuje 4 dainos. Šiandien mūsų svečiuose Adrina. Labas, Adrina. Labas. Beje, kas nežinote, galbūt tokių yra ir labai gerbė žemaitukus. Tai aš pasakysiu, ką jie pasakė apie šią atlikėją. Šiuo metu Lietuvoje daugiau nėra tokios merginos, kuri taip techniškai dainuotų, taip mokėtų elgtis scenoje. Matome jos energiją. Ji kartais turi net po 3 koncertus per dieną. Galima gal tik su Natalija Bunke palyginti, bet ta dainuoja kitokį stilių, visada pasitempusi, išskirtinai atrodo, galima sakyti, tai yra labai tikra žvaigždė. Ir jinai čia? Aš apsiveksituoju. Keliaujam prie tavo vaikystės dainos, kokią pristatai ir kodėl jinai? Todėl, kad aš ją puikiai atsimenu, ryškiausia daina, kuri išliko mano atminty, ir kai tik užgroja tos pirmos natos ir prasideda paukščiukų čiulbėjimas, man tokias nostalgija yra. Jūs abu žinote, apie kurią dainą, kokia tai daina? Tabadabam, pam, pam. Ai, alyvos? Alyvos, taip, taip. Keliaujame į Adrinos vaikystę ir klausom jos pirmos dainos, vaikystės daina Mango alyvos. 13-14 metų. Koks plakatas ant sienos, dėl ko tu kliki ir kokią mes dainą klausysim? Nebuvo klikimo, va tame ir esmė. Paauglystėje mano buvo didelis augimas ir man iš vis patikdavo įeiti YouTube'ą ir žiūrėti Jessie J arba ten Rihanos koncertus. Kaip būtent pakviečia, koncertus? Taip, kai pakviečia vaikus dainuot kartu, tai žinokit, ten buvo tas augimas ir aš labai daug visko klausiau, bet va šita pirma daina strigo man taip irgi, kad tai nu šitą pažymėsiu. Didžėjaus vaidmenį mūsų klausytojams pristatyk. Tai gerai, 4 jaunų merginų grupė, Little Mix. Ir daina We Are Young. Ir mes atkeliaujame į 3 dainą. Taip, tai yra bene labiausiai intriguojanti, man atrodo, ta daina. Jos pasirinkimas visus labai domina. Širdies arba meilės daina. Man irgi įdomus šitas variantas. Tau irgi šitas įdomus variantas. Taip, ja? Nežinau, parinkau šitą dainą, todėl, kad jinai jaučiu, kiekvienam yra neatsibostanti ir iki gyvenimo galo jinai mum gražiai skambės, faina, graži, labai jautriai paliečia daina ir man vis laiką per ją norisi šokt, apsikabinti mylimą žmogų. Beprotiškai gražiai iš tikrųjų daina. Taip. Tai ir pasiklausykime Adrinos širdies dainos, vėlgi užsienio atlikėjas James Blunt, bet lietuviškų dainų dar bus. Bus. Tikrai bus, mes lietuvišką dainą pabaigsim ir tokia, kad... O dabar klausom James Blunt ir daina You Are Beautiful. Tau labai, kad užsukai pas mus ir mes su savo klausytojais atsisveikiname tą dainą, kuri turi sujudinti dabar absoliučiai kiekvieno, nežinau, namus, automobilį, darbovietę, kur jūs bebūtumėte. Taip, aš dabar dar noriu pasakyti greitai. Sakyk, aišku. Gero penktadienio, gero vakaro ir baliavo kitaip, kad neieškotų jūsų mamos. Jordana Butkutė, tavęs ieškojo mama. Radio stotis Lietus. Radio stotis Lietus.